Išsiaiškinsime, kaip reikia rasti atkarpos vidurio taško koordinates. Koordinačių plokštumoje duotas taškas A, kurio koordinatės x1, y1 ir taškas B, kurio koordinatės x2, y2. Atkarpos vidurio taško M koordinatės yra tos atkarpos galų atitinkamų koordinačių sumos pusė. Pavyzdžiui, koordinačių plokštumoje pažymėtas taškas A ir taškas B. Taško A koordinatės yra 1 ir 1, taško B 3 ir 3. Tai vidurio taško M koordinatės yra lygios tos atkarpos galų atitinkamų koordinačių sumos pusiai. Tai yra 2 ir 2. Pavyzdys. Taškas C yra atkarpos AB vidurio taškas. Reikia rasti taško B koordinates, kai žinome taško A ir taško C koordinates. Pažymėkime taško B nežinomas koordinates x ir y. Taškas C yra atkarpos vidurio taškas, todėl jo koordinatės yra lygios atkarpos galų atitinkamų koordinačių sumos pusiai. Tai yra, prie x pridedam 3 ir daliname iš 2. Taip pat 0 yra lygus y plus minus 2 ir padalinta iš 2. Išspręskime šias lygtis. Padauginkime abi pusės iš 2 ir gauname x plus 3 yra lygu minus 10. Keliame 3 į kitą pusę, minus 10 minus 3 yra minus 13. Kitą lygtį sprendžiame, padauginkime abi pusės iš 2, gauname y minus 2 lygu 0, tai yra y lygu 2. Taško B koordinatės yra minus 13 ir 2. Išspręskime kitą pavyzdį. Koordinačių plokštumos taškai A ir A1 yra simetriški taško B atžvilgiu. Apskaičiuokite taško A koordinates, kai taško B ir taško A1 žinome. Pažymėkime taško A koordinates x ir y, kadangi taškai A ir A1 yra simetriški taško B atžvilgiu, tai taškas B yra atkarpos A1 vidurio taškas. Vidurio taško kiekviena koordinatė yra lygi tos atkarpos galų atitinkamų koordinačių sumos pusiai. Todėl 2 yra lygu x plus 7 padalinta iš 2, o 3 yra lygu y plus 12 padalinta iš 2. Išspręskime šias lygtis. Taško A x koordinatė yra minus 3, o y koordinatė minus 6. Kitas pavyzdys. Lygiagretainio ABCD 3 viršūnių koordinatės yra duotos. Reikia apskaičiuoti lygiagretainio įstrižainių susikirtimo taško E koordinates ir rasti viršūnės C koordinates. Pažymėkime taško E koordinates x1, y1. Žinome, kad lygiagretainio įstrižainės susikirsdamos dalyja viena kitą pusiau. Todėl taškas E yra atkarpos BD vidurio taškas. x1 koordinatė yra lygu 1 plus 5 padalinta iš 2. Tai yra 3. y1 koordinatė yra prie minus 5, pridėsime minus 1 ir padalinsim iš 2. Tai yra minus 3. Gavome taško E koordinates 3 ir minus 3. Išspręskime ir antrąją dalį. Pažymėkime viršūnės C koordinates x2, y2. Taškas E yra taip pat ir atkarpos AC vidurio taškas.
Todėl x2 plus 4 pusiau yra 3, o minus 4 plus y2 pusiau yra minus 3. Išsprendę šias lygtis gauname, kad x2 yra 2, o y2 yra minus 2. Lygiagretainio viršūnės C koordinatės yra 2 ir minus 2.